Kur dabar nacionalinis Kauno dramos teatras, tarpukariu stovėjo vienas moderniausių kino teatrų metropolitene. Kas jūs motyvavo tapti aktoriumi? Man šitą idėją pakišo mano teatro mokytoja. Turėjau labai smagią teatro mokytoją ir 12 klasė jau prieš pat mokyklos pabaigą jinai man kažkaip šitą pasiūlė idėją ir aš tada pagalvojau, kad reikia pabandyti nuėti stojamosios ir praėjau stojamosios ir tada galvojau, reikia pabandyti studijuoti ir tada studijavau ir va dabar aktorius. Ar jūs mėgstate skaityti knygas? Mėgstu. Kokio žanro? Labiausiai tai fantastinės. O pagalios reikalingas skaityti knygas ar visgi nebūtina? Manau, kad priklauso nuo situacijos, gal kartais ir nebūtinai, bet kartais nuo karto tai verta, manau, atsiversti knygą, bet jeigu tu kažką mokaisi šiaip ir tenais, nežinau, klausai ten radio laidų ar ten žiūri kokius filmus, grožinius, negrožinius, visokius, tai manau, kad gali kažkas ir pakeisti knygas, bet visada manau, kad ir prie knygos verta grįžti. Kokie minusai ir pliusai būnant aktoriu? Minusai tai, kad nėra pastovumo, viskas labai visada yra taip, kaip nusprendžia ten režisierius ar tavo kūrybinė komanda prie tam tikro projekto, tu kažkaip vis skirtingai dirbi, tai kartais tai būna nepatogu, bet to pačiu čia yra ir pliusas, nes tada nelabai yra atsibosta visą laiką kažkas naujo. Tai va, tai kažką sunku planuotis pašalinę, bet šiaip tai įdomus darbas, tai toks ir minusas ir pliusas. Vieną gruodžio vakarą pasikvietė Gražina Algirdą į spektaklį. O po spektaklį užėjo kažkokią tai ten teatro patalpą. O ten viduje šalta, pripustyta. Marazauskas rėžė, reikia nelaukti, tučtuojau pradėti rekonstrukciją, imtis konkrečių veiksmų, įtraukti teatrą į renovacijų programą. Tai taip va ir prasidėjo antroji teatro rekonstrukcija, kad Gražina nesušaltų. Koks yra jūsų idealas? Nežinau, turiu keletą žmonių, kurie tiesiog man labai patinka. Jie yra mano draugai, artimieji ir aš kažkaip irgi galvoju, kad vat, noriu būti toks kaip jie. Nebūtinai toks pats lygiai kaip jie, bet tiesiog kažkaip taip daryti dalykus taip kaip jie ir gyventi panašiais principais. Ačiū.